Tai šiandienos video bus šiek tiek kitoks. Sugalvojau nufilmuoti video, kaip pasiruošiu filmuoti video. Šiandien filmuoju su telefono priekinę kamerą, o kaip žinot, iPhone'ų priekinė kamera yra labai labai prasta ir dažniausiai padaro tavo veidą atrodantį ne kažką. Arba gal iš tikrųjų tiesiog atrodai ne kažką. Aš beveik kiekvieną vakarą, gal kas antrą labiau, užsipurškiu ant veido štai šitą savaiminį įdegį, kuris vadinasi Isle of Paradise. Ir aš žiauriai jį mėgstu, nes jis labai suvienodina veido spalvą. Ir vasarą, ypač kai nenori tų sluoksnių, pudrų ir taip toliau, tai šitas yra labai labai geras. Man bent jau labai labai patinka, nes mano veidas šiaip yra labai labai išbalęs ir aš atrodau visą laiką lyg serganti. Ir mano veidas saulėje nelabai nori įdegti, tai aš panaudoju šitą ir šitas tiesiog man labai daug sutaupo netgi laiko ryte, nes aš tiesiog užsipurškiu vakare to savaiminio įdegio, ryte atsikeliu ir veidas atrodo kažkiek įdegęs. Ir plus, kadangi jis yra violetinis, šitas violetinis yra skirtas suvienodinti visą veido toną, veido atspalvį. Tai va, manau, daug kas galvoja, kad oi, aš čia atsikeliu ryte, jeigu reikia į darbą, atsikeliu kokiom 3 valandom anksčiau ir darau tuos savo festivališkus makiažus. Tikrai ne. Mano makiažo rutina yra tiesiog štai šitas savaiminis įdegis, kažkokia antakių priemonė ir blakstienų tušas. Ir viskas. Pamiršau paminėti, kad ne, man už šitą Isle of Paradise reklamą niekas nesumokėjo. Nors iš tikrųjų būtų gerai, nes man patinka Isle of Paradise, bet žinokit, kad jeigu kada nors kažką reklamuosiu, už ką man buvo sumokėję, ar ką gavau už dyką, aš būtinai jums pranešiu ir tikrai neviniosiu ten į vatą visko, kad tikrai nebandysiu jums prastumti kažkokio daikto, už kurį aš gavau pinigų ir tik noriu užsidirbti dar jų. Tai ne, aš turbūt vienas iš tų retesnių atvejų, kur YouTube'ai nebandau prastumti daiktų gautų už dyką ar šiaip nebandau pasipelnyti iš savo prenumeratorių. Tai tiesiog, galit manim pasitikėti 100%, nes tikrai noriu pasakyti, kad jei kažkada kažką reklamuosiu, būtinai pasakysiu. Tiesiog, jeigu ir reklamuosiu, tas daiktas turi man tikrai patikti, nes nenoriu kišti jum š. Tai va. Aš prieš filmuodama makiažo video dažniausiai prasiplaunu šiek tiek ekstra šepetėlių, kad tiesiog turėčiau didesnį pasirinkimą. Ir dažniausiai, kai darau tuos visokius ryškius festivališkus makiažus, šepetėlių reikia nemažai. Jeigu pastebėjot, kiekvienas mano video prasideda jau su padarytais antakiais, nes aš tiesiog noriu sutaupyti šiek tiek laiko, nes mano video ir šiaip labai ilgi gaunas, tai sutaupant laiko aš tiesiog pasidarau antakius už kadro ir dabar pasidarysim antakius, pamatysit, kaip pasidarau antakius, su kuo pasidarau antakius ir... Jo. O aš antakiams labiausiai mėgstu Wunderbrow. Aš šitą nusipirkau prieš 100 metų. Nežinau, ar prisimena, dariau video apžvalgą štai šito antakių produkto. Ir jo, tas buvo turbūt prieš 50 metų, jeigu nedaugiau. Ir aš vis dar jo turiu, tai labai ilgai užtenka man šito produkto. Nors antakius darau su juo labai labai dažnai, tai labai džiaugiuosi, kad atradau štai šitą produktą. Su juo yra truputėlį sunku daryti antakius, jeigu nesat pripratusios prie tokios konsistencijos, bet šiaip priprasti manoma ir antakiai išsilaiko labai ilgai ir atrodo gražiai. Tai kai darau antakius, aš visą laik mėgstu juos truputėlį apvalyti su maskuokliu ir šitai paskirčiai aš labiausiai mėgstu Elegal maskuokliu. Ką dar aš mėgstu panaudoti antakiam, tai antakių gelį, kad tiesiog sušukuotų tuos plaukelius ir tiesiog jie atrodytų tokie gyvesni, aš nežinau kaip pasakyti, bet kad tiesiog matytus, kad turi tų antakių plaukelių. Nežinau, ar aš jį lėkčiau pirkti, jeigu aš jo iš vis neturėčiau, o kadangi nusipirkau, tai reikia naudoti. Ir toliau tiesiog susirasim šepetėlį antakiams ir šepetėlį maskuokliui, kurį naudosim apvalyti antakius. Ok, tai tas Wonderbrow gelis atrodo štai šitaip. Mano yra truputėlį pasenęs, bet vis dar įmanoma kažką su juo nuveikti, tai mes jį ir naudosim, net nežadu išmesti. Tai aš tiesiog truputėlį paimu ant to šepetėlio ir tada pasiimu savo šepetėlį. Va. Labai sunkiai man čia tepasi, kai reikia žiūrėti į kamerą ir į patį tą veiksmą. Dažniausiai, jeigu yra truputėlį per daug, aš tiesiog truputėlį užtepu ant rankos
Ir tada, kai reikia, truputėlį pasiemu to produkto nuo rankos tiesiai. Tai dabar pabandysiu užtepti ant akių gelį žiūrint į kamerą. Aš nežinau, kas gausis, nes niekada nesu tai bandžius. Gal aš tiesiog einu užsitepti prie veidrodžio. Tai vat, pasidariau vieną antakį, aš galvoju, kad atrodo visai normaliai, gan natūraliai ir ne per daug. Jeigu būčiau visa visiškai blondinė, nuo pat šaknų iki plaukų galiuko, tai tada jau šita spalva, aš sakyčiau, būtų šiek tiek per tamsi. Bet dabar, manau, kartu su šaknim gerai yra. Antakį atrodo šitaip ir galiausiai aš panaudoju antakių gelį, tiesiog pereinu gražiai per antakių plaukelius ir galima naudoti net ir paprastą nespalvotą antakių gelį arba netgi plaukų laką, jeigu norit, kad jūsų antakių plaukeliai išsilaikytų vietoj. Tiesiog užspaudžiu ant rankos šiek tiek maskuoklio ir kiek man reikia, tiek pasiemu nuo rankos. Aš nežinau, aš visą laiką mėgstu viską daryti tokiu būdu ir kad ir koks jis būtų messy, bet aš tiesiog mėgstu, kai viską galiu lengvai, patogiai pasiekti. Tada nuo rankos šiek tiek pasiimu ant šepetėlio. Ok, tai kaip aš dabar darau? Tiesiog einu palei pat antakį ir bandau tiesiog šitaip apvalyti ir suteikti antakiams tokią gražesnę formą. Ir ypač jeigu kažkur suklydot bedarydamos antakį, šitas žingsnis labai padeda ir labai gražiai viską apvalo ir padaro antakį tokį. Tai šitas žingsnis turi ir minusą, nes kai tik užtepa to maskuoklio štai šitoj vietoje ar čia, iš karto išryškina visus antakių plaukelius, kurių nesat išsipešiojusios. Tai man dabar tas ir atsitiko, bet ar aš eisiu pešiuoti antakius? Ne. Tai va, manau, matot, kur užtepiau maskuoklį, tai va štai čia, čia pradžioj ir truputėlį čia, kad apvalyt tą uodegėlę šiek tiek. Jeigu naudojat Wonderbrow ir norit daryti štai šitą žingsnį, tą apvalymą, išvalymą, tai deringa, kokie čia bairiai, oh my god. Čia kažkaip ne taip gavus. Tai jo, tiesiog, jeigu norit apvalyti, tai turit su Wonderbrow labai greit viską daryti. Jo. Ok, tai nežinau, ar galit pamatyti tą skirtumą, kur buvo naudotas maskuoklis ir kur nebuvo naudotas maskuoklis. Aš taip nemėgstu filmuoti taip arti. Tiesiog noriu parodyti skirtumą. Štai čia ir čia. Man atrodo, kad šitoj pusėje viskas atrodo daug tvarkingiau negu čia. Manau, kad merginos, kurios niekada gyvenime nedarėt šito žingsnio, jeigu pabandytumėt, tikrai pamatytumėt, ant kiek skiriasi visas makiažas ir ant kiek tvarkingiau atrodo pats antakis ir ant kiek prašviesina tą akį ir atrodo lyg jinai tokia, nežinau, didesnė ar kažkaip, nemoku paaiškinti, bet pabandykit, žinokit, tikrai pamatysit, ant kiek skiriasi visas antakis ir ant kiek jis atrodo tvarkingesnis. Ir dažniausiai aš tą maskuoklį po antakiu užtvirtinu su baltu akių šešėliu arba labai šviesiu kūno spalvos akių šešėliu. Aišku, čia kiekvieno asmeniškas pasirinkimas, bet aš tiesiog visą laiką mėgstu šlapio kosmetikos produktą užtvirtinti su sausu. Tiesiog tokia taisyklė mano. Tai kadangi filmuoju iš šitos pusės maždaug, tai šalia savęs turiu tokį mažą staliuką ir ant jo aš susidedu viską, ko man reikės per tą video. Nes šitam kambarėlį yra labai labai mažai vietos, tai turiu kažkaip įsitekti ir turiu viską prieš filmuojant video susidėliot, kad nereikėtų po to kažkaip bandyti įsispraust kažkur, nes čia aš sunkiai galiu apsisukti, tai jo. Tai turiu tokią makiažo spintelę ir aš iš jos susirenku viską, ko man gali tam video prireikti. Ir šiandien galvoju daryti tokį kaip festivališką makiažą. Naujieną. Lyg tai dar būtų mažai mano kanale festivališkų makiažų. Jo, bet šį kartą noriu daryti tokį labiau dramatišką, tai greičiausiai, kad mums reikės blizgučių. Nežinau, kuriuos pasirinkti, tai įimam visus. Po to reikėtų maskuoklio, man atrodo, gal šitą pasiimam. Aš labai dažnai dar viską apkeičiu iki tol, kol filmuoju video, bet tiesiog pasiimu pačius tuos reikalingiausius dalykus, o ko reikia, tiesiog greitai ateinu ir pasiimu kažką, jeigu kažko reikia ekstra. Vėliau blakstienos, mano mylimiausios ir pigiausios blakstienos yra štai šitos.
Firma vadinasi Viktorus ir stilius yra Nesti. Visą laik manęs klausinėja merginos, kurias blakstienas naudoju, tai dažniausiai per visus savo video naudoju šitas blakstienas, nes jos man labai patinka. Tik tie, kad ne visom turbūt šitas blakstienos tiktų, nes jos yra super, super ilgos. Ir jos tikrai nėra natūralaus įvaizdžio blakstienos. Tai jo, aš jas perku parduotuviai, čia UK, bet turbūt galima ir internetu, Viktorus puslapį gal užsisakyti, tiksliai nežinau, tai jo. Taip, tai dažniausiai aš susirenku viską, ko man turbūt reikės akim, nes kaip žinot, aš pradedu visą laik nuo akių, o link pudrų dar neįsiu, nes aš bedarydama makiažą nusprendžiu, kokios pudros norėčiau šiandien, tai tiesiog, nežinau, nieko nesiimsiu kol kas. Tai greičiausiai, kad pasiimsiu ir šitą Jeffree's tą rinkinį. Equality ir tiesiog jame yra labai daug ryškių lūpdažių ir aš galvoju, kad aš juos naudot galiu kaip akių pravedimą, nes kaip lūpdažių aš jų nemanau, kad naudosiu, nes tikrai tokios spalvos lūpdažių aš nenaudoju ir nusipirkau šitą rinkinį vien dėl to, kad galėčiau naudot kaip akių pravedimus, nes NYX akių pravedimai, pavyzdžiui šitas, jie labai man trukinėja ant akies. Iš bėdos galima naudot, bet šiaip, nežinau, labai norėčiau rasti kažką labiau kokybiškesnio, tai galvoju, gal šitie Jeffree's stalo lūpdažiai veiks man kaip akių pravedimai. Dabar, ko man reikia, tai dar reikia šešėlių paletės ir aš net neįsivaizduoju, kurią man reikėtų naudot. Turiu nesenai įsigytas dvi šešėlių paletes, tai Jaclyn Hill ir Colored Rain. Sužiūrėsim dar, kurias šešėlių paletes turiu, gal būsiu kažką pamiršus, ką turiu, tai jo, pasižiūrėkim, ko čia gero dar yra. Tai štai čia yra mano šešėlių palečių dėžė. Tai jo, turiu Pilvys, kurią aš bandžiau vieną kartą ir dariau video ir man nelabai patiko šitą šešėlių paletę iš tikrųjų. Spalvos labai gražios, bet kažkaip man nelabai veikia ant akių. Aišku, reikėtų duoti antrą šansą, bet kai pasižiūriu šitą paletę, aš nelabai įsivaizduoju festivališko makiažo. Tai man reikia paletės, kuri mane įkvėptų. Ok, šita, ne, šita, ne, Morphe, oi, tikrai ne festivališka. Šitos paletės nebegalima nusipirkti, nes jinai buvo limituoto leidimo ir labai gaila, kad nebegalima nusipirkti. Gerai, kad aš spėjau, bet žinau, kad dauguma labai norėjo įsigyti šitą paletę, nes čia yra visokiausių spalvų ir mano nuomonė, čia yra viena iš geriausių Morphe palečių, kada buvusiu prekyboj. Tai jo, bet šitos aš kažkaip nematau tikslo iš tikrųjų naudoti per video, nes jos negalima įsigyti, tai jo, nenoriu sukelt pavydo. Toliau turiu Lick and Lash Beauty paletę, bet čia tai tikrai turbūt nebus nieko panašaus į festivalį. Nelabai. Taip, pasižiūrim dar kartą Jaclyn Hill paletę, nes aš ją naudojau tik vieną kartą, man atrodo. Jeigu atvirai, tai net ir čia festivališkų spalvų nėra labai daug. Gal nebent šita. Greičiausiai, kad naudosiu šitą paletę, bet Jeffree's tą lūpdažį padarys skirtumą. Aš taip galvoju. Nes naudosim juos kaip akių pravedimus ir turėtų kažkas gautis. Aišku, čia ką aš jau susidėjau, greičiausiai kol pradėsiu filmuoti video, viskas kardinaliai pasikeis. Šiandien naudosiu Nip Plus Fab serumą veidui, kuris drekina odą ir turi hialurono sudėtyje. Tai aš prisimenu, jį naudojau kelis kartus ir man jis labai patiko, labai sudrekino veido odą ir panaudosim dabar ir plus labai skaniai kvepia, tai jo. Ir šitas serumas taip pat labai gerai įsigeria į odą, nereikia 10 valandų trint, kad įsigertų, tai šitas toj pat iškart pradedi jaust, kaip jis taip kažkaip pradeda gertis į odą.
ką šitas serumas daro, tai atgaivina pavargusią odą ir dehidratuotą odą taip pat. Ir tiesiog padaro ją atrodančią labiau jaunatvišką. Tai aš bent jau matau iškart toks veidas labiau blizgus ir toks atrodo minkštas. Čia minkštas veidas greičiausiai, kad ne nuo serumo, o nuo tokių dalykų. Kas dar minkšta, tai čia irgi ne nuo serumo. Tai kadangi prieš filmuojant video aš dažniausiai išsiplaunu galvą, tai mano plaukai atrodo maždaug taip ir aš juos truputėlį prasitiesinu šiek tiek ir tada filmuoju video. Tai kaip filmuoti ir tiesintis plaukus vienu metu? Čia man atrodo baigsis labai blogai. Tai va, prasitiesinu plaukus. Dažniausiai tiesinu tik tą patį priekį, o galas jau man nesvarbus, nes niekas jo nemato. Tai lygiai taip pat kaip ir aš apsimaunu tik tai gražią švarę maikutę, o daugiau sėdžiu su treninginiam murzimom su plyšusiom kelniam. Ir man atrodo, ne aš viena, man atrodo visi youtuberiai labiausiai kreipia dėmesį į šitą dalį, kad čia pasipuoš belia kaip, o jau čia belia kas treninginės kelnes ir dar ten visokios nuo šešėlių murzinos ir taip toliau. Tai jo, šį kartą aš su suknele, tai negėdo parodyti. Taip pat, parodžiau viską, kaip aš pasiruošiu filmuoti video ir nieko čia ypatingo iš tikrųjų nėra, tiesiog norėjau nufilmuoti video, kad pamatytumėt, kaip atrodo tas mano pasiruošimas, bet iš tikrųjų tas pasiruošimas ne kažką. Tas pasiruošimas toks gal šiek tiek nuobodus jums bus, aš nežinau, bet tiesiog norėjau nufilmuoti kažką kitokio. Aš čia labai eksperimentuoju paskutiniu metu, bandydama nufilmuoti kažką kitokio negu makiažą, bet kaip ir sakiau, gaunu daug nusiskundimų, kad oi, makiažas jau atsibodo, gal kažką kitokio ir taip toliau. Ir va, aš dabar ir bandau kažką kitokią nufilmuoti. Tai labai ačiū toms, kurios nereiškia pastovių pretenzijų, kad oi, gal nebedaryk tokių video, gal daryk makiažus, gal nebedaryk makiažų, gal daryk dieną su manimi, jau tas video atsibodo ar dar kažkas. Ir aš maždaug galvoju, aš nežinau, kaip jum įtikti. Tai labai ačiū tom ištikimom mano sekėjom, kurios žiūri bet kokį video, kurį kelčiau ir nereiškia jokių pretenzijų ir jums bet koks video gerai. Tai labai ačiū jums, kad neduodat man tokio spaudimo, dėl kurio aš turėčiau kiekvieną kartą galvoti, ar čia patiks, ką dabar daryti, jeigu nepatiks ir taip toliau. Tai jo, labai ačiū jums, kad žiūrit bet kokį mano video. Tai jo, susitiksim kitam video. Like, subscribe ir bye!